raktai po mašiną. Ir vėl raktai žvanginam. Labą rytą visiems. Turime Omane pirmąjį etapą. Šiandieną turime ketvirtadienį, tai šiandieną turėsime treniruotės ir kvalifikaciją. Nuotaikos puikios, šiandien rytas biškį debesuotas, bet manau, kad viskas puiku. Trasa labai panaši kaip pernai, naujas mašinos dizainas. Pasitikrinam dar kartą suvedimus. Mūsų grupė A, tai vadinasi, valysim 1 valandą trasą. Tai nusprendėm pirmieji nestatyti mašinos į eilę. Kaip matau, net pirmieji daug kas ir nebenori pirmiem važiuoti, nes prisimenu iš praeitų metų visą laiką būdavo, kad turim prastą sukibimą 1 valandą, tai stengsimės pataikyti kokią 10, tarp 10-15 į tą viduriuką. Toliau kas iš dalyvių, tai iš Europos turim nemažai airių, Klintą mūsų draugą ir, kaip ir buvo prognozuota prieš porą metų, ateina daug rusų, tai šiuo atveju jie važiuoja po FIA vėliavą, su FIA'os neutralia FIA'os vėliava, tarkim taip, ir jų yra turbūt 8 ar 9, labai įspūdingai pitai atrodo, dar vis turi pinigų. Ir ką, pradėsim treniruotės, pasibandysim, reikia susirasti tinkamą mums gripą ir važiuosim. O tu ten gaikas mušinėjai trasai dar? Nu ne. Nu, labai prisistabdėjai į tą ketvirtą įvažiuodamas, paskui perspėjai, tu toks jausmas, kad bėgi permušį. Ne. Ką su gripu? Taip. Nėra vapšė ant tuose vietose, kur išorė ir guma. Tik pataikai palei liniją. Vienas buvo 9, kitas 7 klikai. Tai suvienodi? Tai padariau po 9. Tai reiškia 10 užkėtinau. Dar biškį pakėtik, nes labai priekis labai tompa. Tai jau visai gerai gali į kvalą važiuoti. Vienu žodžiu, va dabar paminkštino galą, atsirado gripo. Ir per tas vietas, ir ta mašina, nu tokia agresyvesnė perspir ir stuma ją į priekį, žinai. Aha, matosi šiaip. Šiaip norėčiau dar. Tai mes dar turim ir minkštesnės spiruoklės, jeigu ką, gal ir kitesnės. Nu sakau, pagal kas vaizdas viskas į gerą. Jo, viskas į gerą. Tai aš manau, kad dabar, žinai, per pertrauką biškį gal su Samsonu pasirašinėsiu, pabendrausiu, koks feelingas iš manęs, žinai. Tai gal dar ką nors pasakysiu bakeliais pareguliuoti. Pasitreniravom 1 valandą. Ką pastebėjau, tai A grupiai, man atrodo, mažiau gerokai mašinų, nes B čia labai daug jų stovi, tai
turbūt tuo atveju gal ir išlošėm, bet ir pralošėm, nes valėm trasą. Ir tai labai jautėsi pirmus važiavimus, labai slidu buvo. O antru, trečiu, ketvirtu tai vis geriau ir geriau. Pasireguliavom šiek tiek amortizatorius naujus Samsono, dar pagerėjo. Dabar bendravom dar su Samsono berniukais Utenoj, pasakė, kad dar pakeisti. Dabar pabandysim dar pasikeisti ir grubiai už kokių 20 minučių, 25 stosim vėl į eilę dar savo 1 valandai. Jau norėjau sakyti, taip gerai pasistatėjai, bet nesukybo. Ir nuslydo rūra, bet aš dabar nesuprantu, ar dėl to, kad paminkštinom dar amortikus, ar dėl to, kad padangos buvo stovėjusios. Gali būti dėl padangų. Nesupranti, gavosi tipo, kaip ir sukybo jau, kaip ir planavau atsidaryti. Nu, atsidariau, sukybo ir paleido. Užmini gazą ir toks ant gumos tos pataikai arba mūlina ir neša tiesiog. Tai siūlau tada reguliuoti amortikus dar. Tai į kurią pusę? O ką žino, aš tikrai nežinau. Nebežinau. Nes prieš tai buvo kaip ir zaibys, dabar vėl kažkokia. Žodžiu, nusiraminti, kaip kvalas važiuotum savo patogiai, gazuok, pabandyk, pažiūrim, kas bus. Tai nebandyt kažkokių nesąmonių. Ne. Kvalai toks jau tinkamas, bet lyginant su ruselių greičiu, tai mums kol kas šansų nėra. Nors tai gerai, noriu pasakyti, jie didesnių greičių ir išoriai. Jo, įspyrė, kaip žinok, yra reikalų. Pralėkėm 2 sesijas treniruočių, tai realiai 2 valandas, pasidarėm 9 važiavimus, bet nerandam gero setupo su amortizatoriais. Tai dabar bendraujam kaip tik su Samsonas Motorsport inžinieriu, kaip pasidaryti, kad būtų gerai. Tai šiandien turbūt pakeitimų prieš kvalifikaciją nedarysim. Suvažiuosim lėčiau, ramiau į liniją ir prieš rytojų bandysim kardinaliai keisti šiek tiek pakabos parametrus ir amortizatorių parametrus ir pasižiūrėti, kas keičiasi ir kaip tai veikia. Aišku, galbūt ne pati geriausia vieta testuoti amortizatorius. Galbūt reikėjo pasidaryti testus šiaip atskirose treniruotėse, bet kadangi nusprendėm šitaip ir bendradarbiauti pradėjom šiemet, o šie metai mums prasideda čia. Realiai neturim aikštelės, tai testai vyksta trasoje, bet aš tikiu mumis, tikiu Samsono kompanija, inžinieriais ir tikiu, kad padarysim kažką kitaip kardinaliai, kad veiks ir bus tobula. Tai va, dabar turim 4 ar 5 valandas pertraukos, tai turbūt lekiam į baseiniuką ir powernapą. Tada grįšim į trasą ir turėsim kvalifikacinius važiavimus. Dar prieš tai briefingas. Tai va, tai šiandien tokia diena, labai daug pertraukos, turbūt tikėjusi, kad šiandien bus karšta diena, bet kažkaip šiandien debesuota ir vėjuota, tai ne karšta, bet kai saulė išlenda, tai karšta. Tai toks. Mašina viskas gerai, tikrinuosi pastoviai logus, pasibandėm ir low ir high boostus. Viskas veikia, puikiai veikia, netgi sakyčiau, nieko nereikėjo visiškai daryti išsikrovus. Šitose varžybose pradėjom naudoti Samsono amortizatorius. Kol kas sunkiai mums sekasi juos sureguliuoti. Laukiam iš jų patarimų dar. Kadangi amortizatoriai yra nauji, tai juos reikia susetupinti pagal
šį automobilį, tai vis pastoviai tai tupia, tai kyla, vis nepagaunam automobilio balanso ir kas kartą, aišku, tai darom, kai išvažiuojam į treniruotę. Tai laiko trūksta, bandysim suspėti. Šiandien vakare kvalifikacija, o rytoj dasibaigsim viską. Nieko užkėtinau priekį, kad nesiubotų, nes labai vampina priekis. Bet užkėtinom labai drastiškai, tai nežinau, kom gali baigtis. Žoskai iškėtinom ištraukimą, negali būti taip, kad persimetus atkels ratą. Ir nuo to pasikeis kažkas labai. Diskutavom su Samsoniu, sakė nedaryti po 2 vienu metu. Tipo galo. Tai taip. Įdomu, kiek čia užkietėja, ar čia drastiškai labai, ar ribose ten. Sakė, žinai, kaip iš video, sakė, drastiškai reikia daryti. No other choice. Turi išgyventi. Vyksta kvalifikacija, mes 32, bet tiek nėra, tai kažkur turėtų būti apie 20. Dar vis truputį stringam su amortikų teisingų setupų mum. Dabar vėl pasidarėm, bet tik tai priekį, taip ganėtinai drastiškai. Čia su Mindaugu apšnekėjom, ar nebus taip, kad atkelsim ratą ir tada nepabėgs priekis, bet negalim reguliuotis ir priekį ir galą vienu metu, reikia sutvarkyti priekį, tada grįšim atgal prie galo, tai pagal pasitarus su Samsonu, tai turėtų būti gerai. Važiuosim į kvalifikaciją ir išsibandysim. Taktika yra ramų technišką raną pasidaryti, nežiūrint į greitį, nes į greitį neakcentuoja. Gauti taškų, kad būtumėm rytoj žaidime. O antrų ranus jau spręsim, gal agresyviau, gal ne. Tai laukiam pirmą. Is Benediktas Čurba representing Lithuania, and Čurba has changed it up this year. So as long as I'm following this guy in European drifting, he's always had a yellow car, but this year he's like, no, we're going blue. New suit, new livery, same Čurba. The Čurba fighter back on the grid, and it has been drove hard 2 days. So let's see what Čurba can do in his first run. Huge snap to angle, that was absolutely insane. As he fills out his own one now, smoking the Muscat Arena out of it. As we see Čurba now ticking all the boxes. Oh, this is a nice run there, putting the front bumper on that concrete wall, not afraid to damage his new livery. As we see him now coming up, getting ready to transition for the last time through the crossroads, out to the wall. That's what I wanted to see. Good man Čurba, give the people what they want. And he brings it around and over the finish line. Neblogai, tik tai paskutiniai klipį negalėjo nepaleisti jau taip, kad jau visai. Jo, ten toks gaidys įvyko. 9% padarėjai ir 10% kasiakas. To tak. Sėda pukštis traukia. Nes dabar gaunasi nuo visada linguoji kaip per bangas pagal dizainą. Tai va, žinai, Jau šitas tai tolėjęs matau dabar. Kaip su sena Volga. Davai pasakyk, ką padaryti dar su priekiu, kad antrą kvalą suvažiuotume dar biškį pakeitę. Low speedą reguliuoju amortizatoriaus ant bakelio. Nes visą laiką bendraujam su Samsono inžinierium amortizatoriu.
tai jis man padeda juos sureguliuoti. Reikia gal pasižymėti, kažkaip galima pasižymėti, gali ant štoko kažko Ką? su markeriu ar izolike zateškį užtraukti ir pamatysim, iki kur sėda. Taip. Why everybody wanna be like me? Well, you know you can't be like me. Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swag is so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out, even if I wasn't visible. Cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing. And you know I ain't never sharing. Mean girls can't sit with me with what you're wearing. Pretty like a sunset. Žinai, pradžią ir galą. Tik tarkime, kad padangos bus į pabaigą pabaigoje. Okay. He, after his first run, was sitting in third position with an 87.3. He is a guy we all know is well capable of topping qualifying tonight, so I'm excited to see what Churba does. The only man that flexed the boot lid off the wall as well, so he got my thumbs up. But yeah, Churba leaves the line in the Churba Fighter. Nice flick in. Nice and wide into outer zone 1. This is a nice run here from Churba. Back wheel right on the outer white line. That's exactly where the judges want to see it. Same for Clipping Point. Onto the inside one. This is a lovely run from Churba. He is definitely trying to go for that top spot here tonight in qualifying at round 1 of OIDC. As we see Churba lost in his own smoke coming back. Not as deep on the wall as the last time, but still a lovely job as he fills the last outer zone, pinpoint accurate positioning of that back wheel. Wow, that was a good run to me. No, malodės su linija gerai, bet tu aukoji labai lėtai. Aš negalėjau ten paleisti, nes jeigu būčiau paleidęs, mane išmetę būtų į išorę, nes aš ten granai ant linijos buvau. Mes ant štoko uždėjom smogliuką, pažiūrėt, kiek suvaikšto. Tai smogliukas net įspaustas į šitą atraminį. Taip ant boiniko važiuoja. Bet kad ten to priekis ir taip puolas jau pajudinti neina. Atrodo, kad ten pagalys įdėtas. Nu, bet iš ko jinai joja tada tenai? Kas iš fizikos turėjau daugiausiai? Kiek turėjai? Labai nedaug. Vasiu, kiek turėjai? Vos kontrolinius. Reikia kažko imtis vis tiek. O turim senus? Aš linkstu prie to, nes viskas aišku, suvedimo, šbarą. Ja, po kvalifikacijos 2 važiavimų esame 5 pozicijoje. Antrų važiavimų gavau mažiau taškų. Greičiausiai už greičio susimažinimo paskutinėme clipping boxe. O tai atsitiko vien dėl to, kad galinis ratas važiavo ant linijos ir su kairė koja laikiau įtemptą mašiną, nes jeigu būčiau paleidęs, tai būtų išspjovę išorę. Tai nėra puikus rezultatas. Pirmų važiavimų 87,3 ir tai leido mums būti 5 vietoje. Tai va, niekaip neradome amortizatorių nustatymo. Iš tikrųjų pas mus nėra žmogaus, kuris galėtų gerai suprasti amortizatoriuose. Tai dabar bandome dėti senuosius ir žiūrėsim, kas pasikeis rytoj. Nes turėsim su kuo palyginti. Toj pačioj trasoj su tais pačiais slėgiais, tai iš tikrųjų irgi gera tokia opcija. Ir tikimės, kad bus geriau, o po to reikės važiuoti į testus kartu su inžinieriu ir susitaupinti normaliai amortizatorius. Nes taip susidėjus aklai varžybas ir važiavus, kur realiai nelabai suprantam iki galo, perduoti informaciją irgi labai sunku, nes aš vieną jaučiu mašinoj, kitaip atrodo iš šono. Tai labai sunku perteikti tą informaciją. Tai va, tai dedam atgal senuosius ir žiūrėsim kaip rytoj. Ar atsiras viskas tą, ką turėjom prieš anksčiau, ar kažkas bus geriau, ar blogiau, tai galėsiu papasakoti rytoj. Taip, kad kolektyvas keičia ir turbūt susitiksim jau rytoj. Taip, iki.